Taigi, sveiki, Fuxeris, pasimatome, šiandien mes šiek tiek kitame video, žaisime ne Fortnite, ne GTA 5, bet ir Red Dead Redemption 2, kuris išėjo ant kompų prieš porą dienų. Aš jį aišku priordinau, nes norėjau gauti ekstra bonusų, taip toliau. Tai esu atpratęs gal nuo tokių video komentavimo žaidimų. Aišku, žaisdau Fortnite, sakau kitus žaidimus, bet nuo to, kad story game'o komentavimo esu tikrai atpratęs, tai tikiuosi nepyksite, gal nebus labai toks iškalbus ir taip toliau, bet pasitengsiu kiek galiu. Tai norint nusipirkti Red Dead Redemption, tai Enable paliksiu nuorodą. Būtent naudokite to kodą Fuxeris. Gausite nuorodą. Jei gali palaikinti šitą video, paspauskite subscribe mygtuką ir varpelį, nes to padarė. Jeigu matysiu, kad nerenka peržiūrį, nežinau ar kelsiu, bet pats labai kol kas noriu ir labai atrodo įdomu šitas žaidimas, labai aš jau laukiu. Tai tikiuosi jūs įdomins, tikiuosi atvesti naujų žiūrovų. Ir tikiuosi jūs tuo pasimėgausite. Ok, čia matau žiemą. Su arkliais kažkur eina per pūgą. Jo, dabar šiaip nelaušiu ant ultra grafikų, nes kol kas yra dar tokia, kol kas šiek tiek man lagintų. Bet neužilgu gausiu vaizdo plokštę naują, tai kartu manau pareis ir gėmės stopą video. Pareik dar porą dalykų nusipirk, tikiuosi tai ir spinigų. Keičiu. Pakeičiu savas, kaip spantu. O, po mūsų main characteris. Gerai, senas kasėjų miestas bus. Tikiuosi, kažkur esime, kur apsigyventi. Reikia dabar jis tik pašiūrę, vandens, valgyti šiltą vietą. Kai manau, kad kažką pasakos, bet nieko nepasako, kaip suprantu. Chapter 1. Gerai, pirmas chapteris. Colter kažkoks matau. Kažkas bus istorijas su Osėje. Jo, šiaip grafikos tikrai spūdingos. Nesitikėjau tik daug. Maniau, kad tam konsolis bus žymiai geriau, bet jo, cinematika atrodo tikrai spūdingai. Čia tik pradžia. Nežinau, bus labai įdomu. Tik žinau, kad visada pradžios nebūna tokios intens ir įdomas. Ir čia einam į kažkokį apleistą namuką. Ir nešamės, matau, lavoną ar basudžius tą žmogų, nežinau, kas čia yra. O pabudris atėjo. O plemo, čia vėlis sužeistas vyra, matosi, kad normaliai. Jo, tik ką numeris tas Davis ar kaip jis vadinasi. What are we going to do? We need supplies. Well, first of all, you're going to stay here and you are going to get yourself warm. Now I sent John and Mike scouting out. O Mike, tai matau mūsų tas charakteris ir kurį visai galdysim. See if we can find one of them. Ai, ne. Gerai, mūsų tas charakteris yra, nežinau koks jo vardas, man atrodo Arturas. Tas šitas dešiniai su mėlynu paltu. Listen to me, Ollie, for a moment. Now, we've had, well, a bad couple of days. I loved Davey, Jenny, Sean, Mac. They may be okay. We don't know. But we lost some folks. Now, if I could throw myself in the ground, in their stead, I'd do it, gladly. But we are gonna ride out, and we are gonna find some food. Everybody, we're safe now. There ain't nobody following us through a storm like this one. And by the time they get here, well, we're gonna be long gone. We've been through worse than this before. Mr. Pearson, Miss Grimshaw, I need you to turn this place into a camp. We may be here for a few days. Now, all of you, get yourselves warm. Stay strong. Stay with me.
We ain't done yet. Come on, Arthur. All right. We've got some work to do. We ain't run into them yet. So they both must have headed down the hill. Sure. Jau, pagaliau galėsim pavalyti savo čerktą ir kažką, nežinau, gal pajosim žirgų, tikiuosi. What really went down back there on that boat? We missed you. That's what happened. Come on. Nu jo, netro jaučiu šaltį per tą ekraną. Hey, Mr. Smith. Get yourself indoors. Need to rest that hand. I'll live. Get indoors, son. O pagaliesim? O, pagaliau gali Markly. Need you strong. Okay. Ir nu, įdomu, kaip yra first personas. Opa, nice. Čia kaip primena, biškai kita penktą atrodo, pasam valdymo ir visą kamerą kaip atrodo, matot? Jo, kaip galėsiu žiūrėti visą, nežinau, jų modelį. Ir net kelią nesimato kaip tamsu. Nežinau, jūs matysit, bet aš tik vos matau. O, su control galėsime. Ojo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 j
tas ir manau, prie valdymo. Matu, turėsime šiuo Pinkertons gauje, su kuriuo turėsime, manau, problemų. Jei, va, tai asmeniškai video nežiūrėjau Red Dead'o, tiesiog dėl, kad būtų pačiam įdomiau. Šito žaidimo norėjau nuo tada, kai jis tik išėjo ant PlayStation ir Xbox'ų. Labai lauko, kol čia esam PC, tai va, dabar mano pirmosios minutį žaidžiantį. Ok, kas čia bus? Čia žmonės tavo? Oh. Primena Džeką Sparrow iš kokių operatų nemeluos. Čia iškisi mūsiškis. Čia iškisi mūsiškis. Ok, esame žiūrėti kažkokį namą, kur atrodo, kad vakarėlis vyksta, sako, šviesos, šilta. Prieksime, kažkai gero. Tikiuosi bus... Tikiuosi bus tenai draugi žmonės, gal priims mus. Nes pas mus yra tikrai normalių žmonių. Na, gal 20 žmonių, tai pas mums yra. Matau, mes jau įsivedam jis iš gyvenimo, kaip sakant. Bet buvo kažkuose čia miškuose iš viso. Per tokią pūgą. O, kai nebuvo telefonų, žiūrėkit. Jiems kitam pakartoja, kas kas sakė, maždaug. Jo, šiaip žiūrėjau lauk, kol galėsime naudoti ginklą. Nežinau, kaip čia įsitraukti. Nežinau, kas spausti. Gerai, man reikia į priekį, ne? Tai kur man dėčius reikia? Jo, kol kas tai nieko nematyt. Nu, pašnekam su juo. Gerai, paklausim. Ar su kažkuo stiko? Jo, tikrai. Mes vienintelė, bet per tokią pūgą sugalvom kažkur išeit. Ir noriu paminti, kad nors atsitą po video, reikia pasiai 15 štukų subukas ir tikrai jau netoli, tai paspauskite subscribe mygtuką. Pasistengs, kad tą game atsitą po video kukičiau ir tikrai reikia gauti detalės. Kad galėčiau pilnai pridėti savo video. Nes jeigu negausiu detalių, kai jau pasieks 15 štukų subų, tai biškai kiekvienas palauktim. Nes nemanau, kad dar daryti atsitą po video pagal senas specifikacijas. Opa, kažkas ten vyksta, žiūrėkit. Šviesos matau. Kažkas šiltai visai gyvena. Gerai, ui, reikia nusiverst. Jo, šiaip žiūrės spūdingai atrodo žaidimas. Tikrai esu patenkinęs vien taip kol kas. Labai aš norėjau. Sako, mano daugelis iš jūsų norėsio, tai yra nebui. Tikrai aš gerą kainą nemeluosiu, sakau asmeniškai. Naudokite kodą FUKSTYRIS, gausite akciją. Reikia, sutarsime gražiuoju su jais. Čia galima reikės pririšti. Čia galima kažkaip pririšti tą arklį, ne? Davai, su daug parodyk.
kaip, ai, prisirišau pats. Nu, eik, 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 greičiau, eik, kai galima. Tikrai, kad neliūdi čia jie. One lonely man is a lot less intimidating than three nasty looking degenerates. Jau, tai aiškiai, jau esi vienas, mes tai nukušom pasislėpsim, kad neišgazdins žmonių. Jau, nes tikrai tokius tris didelis vyrus su šautuvais, kai matote, sutikus tikrai nebūtų, manau, labai malonu. Davai, pažiūrėt, kas ten gero. Dabar jau čia taip bus, kad atidaro, jis bum, nušauna šitą, man taip rau, taip ir bus. Bus nedraugiškas. Very sorry to disturb you. My friends and I, well, we got into some trouble up the way, lost in the storm. Ah, gentlemen, we can't help you, mister. O, čia man atrodo geriau nesibaig, žinokit. Arthur, oh shit, kas ten? Negyvas kūnas. Gerai, pasiėmė pistoletą iš karto. Okei, okei, čia geriau nesabaigs tikrai. Gerai, reikia taikytis. Nežinau, kurį taikytis į tą ar tą. Tikriausiai yra artimiausia. Gerai, čia geriau nesabaigs, man atrodo, iššaudys, o... Oh, shit! Davai, kušiu, kušiu, kušiu! Opa, opa! Gerai, pataikiau. Dar gyvas, negyvas jau, gerai. Kiečių pilna! Oh my god. Aš noriu headshotus pataikyti visiem. Pabastengsiu. Oh, čia pašis mani maniškis, ai, nu savo šį šaudžiu. Okei, okei, okei. Bam, į galvą, tai bam! Oi, nepataikiau. Gerai. Šovėme, ne? O, o. Bam. Viskas. Gerai, čia mes tikiuosi jau, tikiuosi daugiau mūsų čia nebus. Gerai. Gerai, pagaliau spadau, kad aš tikrai Artūras esu, ne koks Maikas. Maikahas. Pažiūrim, kas šyrina. Gerai, esam išlūtinti su tą namuką. Gerai, čia nieko nėra mano paimamo. Gerai, nenoriu su fotografu. Opa, kas čia? Classic outtakes. Nežinau, ką čia reiškia. Nemeluosiu. Kaip patikinus apie tą spintelę kažką gero. O, man atrodo maistuko yra. Can vegetable. Nu viskas kaip ir. Pasiėmės aukų šprotų, žirnelių ir viso kito. Nu gerai. Varom, pažiūrėsim, kas į gerą. O čia fanta kokį shotguną rasti, jeigu dar viso čia bus galima rasti jau. O arkliu. Pasivimis, man atrodo, šitą arklį. Oi, nu. Oh my god. Ne, viskas uždaužys. Bam, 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 bum. Nugairi. Ne. Ne, ne tai ką padėtų, bet tiesiog žiūri. Boom. Kas yra tavo, a? Gerai, va, galiu dainą kartą? Gerai, paskutinį kartą. Ai, ne. Negaliu trenkti jau. Nu. Dažiau mušam, ar ne? Gerai, nemušam, gal paklausim tiesiog. Kur yra Colmo Driscoll? With the others at an old mining camp southwest of here.
near the lake. Da, paklausim. What are you bastards doing? Why are you up here? We're fixing to rob some train. Gonna blow the tracks. I don't know. Nežinau. I swear. Atrodo, kad jis čia ir užmušt. Well, I would say it looks like you have this, Arthur. Do what you want with him. I don't care. But bring that horse when you're done. O, pasimsim arkliuką naują. Nice. I don't know anything else. Ai, nežinau, ką darom. Nežinau, nebus taip, kad aš jį paleisiu, jis mane paskui nušaus. Gerai, šį kartą paleisim. Gerai, pisi. Man revolveris. Kur man kepariukas? Opa. Da, kažką čia galima rast? Nelabai matau. Nu, arkliukas, labą dieną. Gerai, reikės biškį nuramint. Nu, ramiai. Gerai, galiu aš jį pasim? Opt, geras arkliukas, ramiai eina, viskas normaliai. Va, tai jeigu mes atvarėjom su trim žirgais, tai nežinau, kaip čia dabar reikės gal. Kaip reikės daryt? Ar vieną reikės palikt, ar kažkaip mes juos parsitemsim? Va, tai kai man peri... Oh my god. Ei. Girdi, ramiai. Kas čia darus? What the fuck aš vyks? Oh my god. Bet jis jisimtai durnas kažkoks, aš nesuprantu. Child molesteris toksai išveido, gina, tai rodo. Nu jo, zaibys, sukėlė gaisrą tas dundulis, aš nesuprantu. Opa, tai gerai, pervesi mano arklį atgal. It's okay. We're bad men. We ain't them. It's okay. Get on. We'll keep you safe. А может, аж на рёпа синте, вот такой. Кот солейда. What's your name, miss? Miss. Аж типа на голос по нос, вот фокус нас потом. Aš gi Arturus, aš kečiausiu žmogus šitam žaidime, kodėl aš negaliu pasinti šios panelis, aš nesuprantu. Ai, tai tas lavonas, kur galėjo tam vežime, buvo jos vyras, kaip suprantu. Oh my god, tai visas... Jau ten kaulai, man atrodo, tik likė šio. O, pagrįžtėm į savo... Laužavite, nežinau, laužavite, stovyklavite, kaip pavadinsite, nepagadinsite. Jau, šiaip žiauri gerą savaibą šito žaidimo. O čia mūsiškiai kaip suprantu, ne? Ar ne? A, jo, gerai. Hey, everybody, Dutch is back! How'd you get on? Micah found a homestead, but he weren't the first. Colm O'Driscoll and his scum, they beat us to it. We found some of them there, but there is more about, apparently, scouting the train. Thank you. That's the last thing we need right now, Dutch. Well, it is what it is. But we found some supplies, some blankets, a little bit of food. And this poor soul, Mrs. Adler, Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up? Give her a drink or something? And Mrs. Adler, it's gonna be okay. You're safe now. They turned her into a widow. Animals. Jo, dabar nai to liko našlė. Nu, jo, gaila šiaip. Nieko. Nu, jonkins štapana, hei.
Miss O'Shea will show you the way. Mr. Morgan, we put you in a room over here. Thank you, Miss Grimshaw. Mr. Bell, you're with the fellas over there. What? How come Arthur gets a room and I get a bunk bed next to Bill Williamson and a bunch of... Žliumbikai, idi. Eini mėgauti tiesiog. Gerai. Žiūrėkit, pasidarėm tik duris kažkokią panelę. Tiesiog kaip baltą, ta prasme, ir tai. Tokiu, turi būti šaltis, ta prasme, dabar atrodo jau šalta yra, laukia gan. He ain't been seen in days. Weather ain't let up. He's strong. And he's smart. Strong, at least. Hello, Arthur. Abigail. Jau, apšnekinėja kažką. Arthur, how you doing? Just fine, Abigail. And you? I need you to... I'm sorry to ask, but... It's little John. He's got himself caught into a scrape. Gerai, kažką vėl gelbėsim. Two days. Your John will be fine. I mean, he may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing because he got caught in some snowstorm. Please go take a look. Javier? Yes. Javier, will you ride out with Arthur to take a look for John? You're the two best fit men we've got. Now? We're pretty worried about him. I know. The situation were reversed, and he'd look for me. Gerai, kad kitas piratas Džekas Spero, nes man čia panašus piratas man. Gerai, varysim gelbėti ten čivelį, pagaliau vėl su rekliukais pasijodinėsim. Pasėmė iš čivelės vienas šotguną, tai gal pašaudysim kažką. Šiaip būtų savo nieko, nemelaus. Somebody left. Okay, čia kažkas buvo, tik ką dar matosi, kad nesinei dar degės laužas. Gal bus kokių priešų, kažką pašaudysim, pijau tik tai. Okay, let's go, varom. Šiaip galėtų rodyti mums kažkokį, ką žinau, vaiponto, kad suokil čia pirmas jau, nes labai lietai šitie žmonės, matau, eina. Jie visai nieko neskubo, matau. Nu, davai, atsivarom gičiau. Platas dačas, tai... Čia tas vadas ar čia tas, kur pirmė vostas, panos irgi vėl neužmušė. Reik įsiaiškinti. Iš karto respektas skrenta, jeigu užmušė paną, tai tikrai labai nesmagu. Žiūrėk, aš jį plenksiu, pa, nekaliu. Ai, ne, čia reikėjo eit net. Jau, mabiškai priman dabar. Iš vien šeštas tas tokį mapą atsimenu, koks ten buvo, iš žiemos mapas. Kur čia eina? Gerai. Kai lipam. Gerai, varom. Jis čia kažkur reikia, nežinau, ar jis čia bus vienas ar su kompanija. Va, jis lunkia, vaikyčiau. Opa. Biškiai šiaip primena, kada penktam tą visą modelį, pažiūrėkit, rimtai. Tas taikymas, tas baltas ir dalykas, ne kaip iš kita penkto. Ir tai viskas kažkur čia nusiversim. Būtų tikrai ne pats smagiausias dalykas. Žiūrėl nieko neklausiu jo, tiesiog einam. Jis kažkur čia netolius, girdės, atrodo prie potai turi būti. Galima viršaus kažkur. Bent jau aš taip girdžiu. Nėra pats geriausias, bet stengsiuosi, kai galiu daugiau. Kiek įdomiau bus visą video padaryti, įdomesnį turinį pateikti, tikiuosi jums patiks, sakau. Tai manau, įvertinkit šitą video laiku, jeigu patiko. Tikrai, manau, reikia įvairovę šiek tiek. Šokam. Gerai, šokam. Reikia tikrai mažiau valgyti, nes jau matau sunku, žilip darosi. Kur tas gadės? Pažiūrėk, koks vėjas. Ai, nu. Kur iš randosi? Kur? Ai va! Ar ne? Ai ne, tai nieko nėra, net mane matyt. Ai, šį čia guli, čia vėlis. Ojojojoj. Kai aš jiem buvo? Vilkai užpolė, aš jį pylį dantim kažkur. Gerai.
Freezing. Ta prasme, dar reikėčiau iš tų sniegin... O, vaikeli. Šuniukų ateina, matau. Ok, nežinau, ką reikės daryti. Bėgsim. Tai jau, aš dabar būsiu masalo, ne? Nu, zaibys. Taip, pasiėmė šotguną, davai. Nu, ateikit čia. Davai, ateikit čia. Davai, šuniukai. Paleis taikytis. O kirt... What the fuck? Ne, ne, taikytis, spato. Nu, nu, davai, čia ateik. O, vaikeli. Gerai, labai nepatinkama čiaudyti šunis, vilkus, tas pats. Bet jie puolė, ką reikėjo daryti, nežinau, man čia įkando. Jo, pažiūrėkit, į petį, kai smeigi dantim. Okei, okei, nuvarom, davai. Ant savo arklio. Davai, lekiam tada iš čia. Jojam, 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 davai. Opa, viskas, grįžtam. Lieskit savo stūbų, gaičiau. Taip, mes sužiais tą žmogų čia, biškiai. This is a new low, even by your standards. Thank you, Arthur. Thank you. You got any other lost maidens need saving? Not today. Have you and Dutch talked about how we're gonna get out of this? I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks. I suppose we'll have to keep heading east. East? Into all that? That civilization? I know. The west is where our problems are worse. Come on, Herr Strauss, let's get warm. Thank you, Mr. Morgan. Gerai, viskas, ne? Nereikės gal daugiau čia gelbėti žmonių. Aišku, nesakau, kad čia dabar nebuvo įdomu, bet tiesiog. We found shelter and been resting here in some old abandoned mining town while we wait the thaw. Hardly the spring I had been hoping for. Nu, viskas. Jo, tai vačiu, kad žiūrėjot. Pirmos misijos nebūna tokios įdomiausios, mažai veiksmų, bet čia yra tik prologas. Taip pat dėkui, kad žiūrėjot. Eisim paskui toliau filmuot. Kol kas dabičiai nežaisiu, palauksiu, kol filmuosiu. Šiaip žiauriai, žiauriai patinka. Tai vačiu, kad žiūrėjot, tikiuosi jums patiko. Tikiuosi nenuvertinsiu dėl to, kad keliu kažką kitą negu Fortnite ar GTA 5. Nes kol tikrai reikia biškiui paįvairinti kontentą. Tai tikiuosi jums patiko. Paspauskite laiką ant šito video, pasidalinkite su draugais. Prenumeruokite kanalą ir pasimatysime kitą kartą. Labai jums sakau, jums ate.